Labas vakaras, jūsų dėmesio į pirmadienio žinių laidą. Marijampolės ir Norvegijos Lions klubai kalėdinėmis dovanomis ir vaišėmis pradžiugino 59 marijampoliečių šeimas. Rotary klubas Marijampolės ligoniniai padovanojo įrangos už 40 tūkstančių litų. Išrinkti jaunieji Marijampolės dainininkai, atstovausintys savivaldybei zoninėme dainų dainelės etape. Marijampolės apskrities Lions klubas tęsia daugiametę tradiciją prieš šventas kalėdas gerumo ir džiaugsmo atnešti į jo stokojančius marijampoliečių namus. Marijampoliečiai kartu su bičiuliais iš Norvegijos surengė kalėdinį gerumo traukinį ir kalėdinėmis dovanomis ir vaišėmis pradžiugino 59 marijampoliečių šeimas. Šeštadienį Jono Basanavičiaus aikštėje pasivaišinti kalėdinę sriubą ir pabendrauti marijampoliečius pakvietė keli Norvegijos Lions klubai ir šios tarptautinės organizacijos nariai marijampoliečiai. Bičiuliai iš Kvamų savivaldybės atvyko netuščiomis. Skurdžiai gyvenančioms Marijampolės šeimoms atvežė vertingų dovanų. 50 dovanų, kurių kiekviena yra skirta, po 300 litų marijampoliečiams nupirko Norvegai. Dar 9 tokias pačias po vieną į kiekvieną savivaldybės seniūnyje skyri Marijampolės Lions klubo nariai. Šeimas, kurioms labiausiai reikia paramos, išrinko seniūnijų seniūnai ir socialiniai darbuotojai. Padarom šventę žmonėms, kurie galbūt to ir nesitikėjo. Ši iniciatyva buvo Norvegų. Norvegų siūlė, bet visas komplektavimas, visas vargas, visas darbas mūsų. Matom labai daug žmonių, kurie yra mieste, gal vulgarai pasakysiu, jie yra ištvirkinti tos labdaros. Per daug tos labdaros, per daug socialinių, to piknudžiavimo socialinė pagalba yra. Todėl šitos šeimos buvo specialiai atrinktos, tos, kurios niekad nieko negavę, niekad nieko neprašo ir jiems bus staigmena. Norvegijos Lions klubų misijos paremti skurdžiau gyvenančius marijampoliečius iniciatorius ir vienas aktyviausių su Marijampolė susigiminevusios Norvegijos Kvamų savivaldybės Lions klubo narių yra Agnaras Hoiseteris. Jam už aktyvę paramą mūsų miestų ir jo gyventojams yra suteiktas Marijampolės garbės piliečio vardas. Agnaras Hoiseteris į Marijampolę su paramos ir labdaros misijomis atvyksta keletą kartų per metus. Agnaras Hoiseteris pasakojo, kad akcija į Marijampolėje buvo surinkta apie 40 tūkstančių litų. Pinigai buvo renkami einant po namus ir skelbiant akcijos tikslus. Marijampolės garbės pilietis įsitikinęs, kad šis gerumo traukinys veikiau ne labdara, o kalėdinė gerumo akcija. Jie norėta pradžiuginti ir nustebinti sunkiau gyvenančius žmonės, su jais pabendrauti. 50-ąjį kartą į Marijampolę atvykęs Agnaras pripažino, jog mieste jaučiami didžiuliai pokyčiai. Aš prisimenu prieš 20 metų Marijampolėje atvyrojusią sovietinę dvasę ir liūdnų žmonės. Linkėdamas gražios ateities ir linksmų švenčių, Agnaras Hoiseteris pasidžiaugė, jog pastaraisiais metais atvykęs mato, kad žmonės jaučiasi vis geriau ir geriau. Pasistiprinę raugintų kopūstų sriubą ir pabendravę su marijampoliečiais, Lions klubų atstovai iš Norvegijos ir Marijampolės su kalėdinė misija išvažiavo aplankyti socialiai remtinų šeimų. Lions klubai į įvairias seniūnijas išgabeno kalakutų, šakočių, aliejaus, mėsos ir konditerijos gaminių, saldainių bei kitokių skanumynų. Šis kalėdinis gerumo traukinys ne vienintelė norvegų dovana Marijampolei. Norvegija atgabeno kokius 400-500 kg maždaug dovanų į dienos centrą ir į kartų namus. Rūbai, knygos, skanumynai ir personaliai kiekvienam kartų namų ir vaikų dienos centro namų personalės dovanos, vardinės dovanos, ko jie prašė kalėdų senelį. Marijampolės ligoninės urologijos skyrius gavo trūkstamos įrangos. 40 tūkstančių litų vertės paramą ligoninėje skyrė Rotary klubas. Marijampolės Rotary klubas, bendradarbiaujant su Danijos klubu, Marijampolės ligoninėje vėl įteikė dovanų. Šį kartą urologijos skyriui.
Anksčiau Marijampolės ligoninėje pacientus konsultuodavo atvažiuojantys gydytojai urologai. Dabar ligoninė džiaugiasi turinti nuolatos dirbantį šios srities specialistą, kuris ypatingai patenkintas naująją techniką, biopsijai atlikti skirtų aparatu ir modernę urologinę kėdę. Dabar, kaip jaučiuosi, labai aprūpintas viskuo, praktiškai darbo sąlygos tai labai geras, pacientų vis daugėja ir daugėja. To, ko trūko, kaip sakant, pasirūpino, tai jūs, be jokios abejonės, ačiū jums, tai buvo padaryta labai greitai. Dėl ko aš taip skubino vardus atliko ar ne, ten norėjau jau klausyti, nes aš jas labai greitai išnaudojau, buvo užleistas rajonas, ta prasme, kad atvažiuojantis daktarai, jie truputėlį įsivažia lengvesnius pacientus, mums pasilieka, aišku, kad sunkesnių pacientų. Tai tokia ir statistika, gal pasakysiu, tas aparatėlis mūsų, kurį mes gavome prostatos biopsijų, atrodo paprastas mažiukas. Bet tas iš 10 padarytų biopsijų yra nustatyti 6 navikai. Tai praktiškai o 6 žmonėms jau yra arba pagerinta gyvenimo kokybė, arba jau išgelbėta laiko. Taip pat mūsų ta kėdė labai moderni, gera, tikrai patogu dirbti su ja, jinai labai padeda pacientui, tas prasme lengviau, nes pacientai vis tiek yra senyvo amžiaus. Anksčiau, kurį būdavo kėdėtą, reikėdavo patiems kartu su sesutė užkelti pacientą. Dabar ta kėdė nusileidžia, viskas atsisėda. Labai patogu. Bendra biopsija atlikti skirto aparato ir urologiniais kėdės vertės siekia 40 tūkstančių litų. O nuo klubo Rotary ir Marijampolės ligoninės bendradarbiavimo pradžios paramos suma jau siekia apie 300 tūkstančių litų. Skaičiuojama, kad padovanota įranga ir prietaisais jau pasinaudojo apie 60 tūkstančių pacientų. Jono Totoraičio progimnazijoje susirinko balsingiausi Marijampolės mokiniai, kurie varžėsi konkurso dainų dainelės savivaldybės etape. Nors dalyvių šiemet mažiausiai šio konkurso istorijoje, pasak komisijos pirmininko, kokybei tai nepakenkė. Lietuvos vaikų ir moksleivių televizijos konkursas dainų dainelė šiemet švenčia 40-metį. Jubiliejiniame konkurse, kaip ir ankstesnėse, taip pat dalyvaus ir Suvalkijos atstovai. Į respublikinį etapą patenka moksleiviai nugalėję mokyklos, savivaldybės ir zoniniuose etapuose. Marijampolės savivaldybės dainų dainelės etapas vyko Jono Totoraičio progimnazijoje. Čia susirinko balsingiausi Marijampolės moksleiviai, solistai, vokaliniai ansambliai. Deja, dalyvių kasmet vis mažėja ir šiemetinėme renginyje dainorėlių buvo mažiausiai per visą konkurso istoriją. Tačiau pasak vertinimo komisijos pirmininko Gyčio Širvinsko, dainavimo kokybė buvo geresnė nei anksčiau. Visi dalyviai ir juos ruošę mokytojai buvo apdovanoti padėkos raštais ir atminimo medaliais, o komisija išrinko 6 geriausiai pasirodžiusius. Jie balsus bandys zoninėme konkurso etape vasario mėnesį. Tai Marijampolės muzikos mokyklos vokalinis ansamblis Legatukai, Rimanto Stankevičios pagrindinės mokyklos auklėtinis Kristupas Šarūnas Šalna, Šventos Sicilijos gimnazijos vokalinis ansamblis, Rygiškų Jono gimnazijos moksleivė Tomas Stachnevičiūtė, tos pačios gimnazijos auklėtinė Greta Usaitė ir merginų tercetas iš Sūduvos gimnazijos. Aš visas
Marijampolės dramos teatro vaikų ir jaunimo studija pastatė naują spektaklį vaikams Kaspariukas ir plėšikas. Jame gvildenama amžina draugystės tema. Režisierės įsitikinimu, nors daugelis studijos narių ir netaps aktoriais, tačiau teatras jiems padeda įsivaduoti iš kompleksų, tapti laisvesniais, draugiškesniais. Marijampolės dramos teatro vaikų ir jaunimo studija savo mažuosius žiūrovus pakvietė į naują premjerą Kaspariukas ir plėšikas. Spektaklis pastatytas pagal vieno žymiausio Vokietijos vaikų rašytojo Otfrido Preußlerio apysaką Plėšikas Hotzenplotzas. Jį režisavo dvejus metus Marijampolėje dirbanti jauna režisierė Justina Širvelytė, spektaklio dailininkė Birutė Labutytė. Kaip gerai, kad šiandien sekmadienis? O, labai gerai. O kodėl? Kaip tai kodėl? Mes jau kiekvieną sekmadienį valgom močiutė slyvų pyragą su plakta grietinėle. Spektaklis yra apie draugystę, kaip jinai padeda įvairiuose sunkumuose ir kaip jinai gali padėti nugalėti ir netgi piktą į baisų į plėšiką Hotzenplotzą. Ir apie pasirinkimus gyvenime. Ar daryti gerą ir padėti žmonėm ir tada susiburti draugų ratą aplink save, ar būti vienam, liūdnam, piktam ir neturėti draugų ir tada daryti šunybės. Mes pasirinkome šį kūrinį dėl to, kad jis labai primena mums patiems mūsų vaikystę, mūsų norą, troškimą nuotykiams, kūrybai ir vat mes pasirinkome šį kad pažaisti, kad pasilinksminti ir tą kartu besilinksmindami, patys kurdami, norime, kad ir vaikai, kurie pamatys spektaklį, gautų irgi dozę ir juoko, ir nuotykių, ir pasimokytų iš nelaimingojo Hotzenplotzo nesėkmių. Spektaklyje vaidina Marijampolės dramos teatro vaikų ir jaunimo studijos nariai. Tai jau trečia populiarumo tarp jaunųjų Marijampolės teatro mėgėjų nestokojančios studijos premjera. Režisierės teigimo, nors daugelis paauglių greičiausiai netaps aktoriais, tačiau teatras jiems padeda išsivaduoti iš kompleksų, tapti laisvesniais ir draugiškesniais. Pradėjom nuo mano diplominio darbo, aš dar tuo metu studijavau Klaipėdos universitete ir stačiau savo diplominį spektaklį pagal Železnikovo Baidyklę. Tai buvo pats pirmasis, sulaukė, jau ten buvo paaugliams skirta, sulaukė ganėtinai daug dėmesio ir paauglių tarpe. Ir su juo prasidėjo didelis lankomumas studijos. Atsirado labai daug ir vyresniųjų, ir jaunesniųjų norinčių lankyti. Nieko neišmetu, nedarau jokių atrankų, nes tikiu, kad teatras yra vieta, kur galima ir susirasti draugų, ir išlaisvėti, ir ne visi iš jų nori ir žada tapti aktoriais, bet jie įgauna drąsos, įgauna bendravimo įgūdžių per žaidimą, per judesį, per kūrybinės užduotis. Ir dėl to tai yra gan populiaru, aš galiu pasigirti ir pasidžiaugti dėl to ir dar daug planuojam kartu nuveikti. Studiją lanko apie 40 vaikų ir jaunuolių nuo 5 iki 12 klasės. Šį spektaklį Vaiko dienos centro, kartu namų ir daugiafunkcijo centro žiburėlis vaikams dovanojo Marijampolės Lions klubas. Tiek naujienų paruošėme šiandieną, su jumis atsisveikinu linkėdamas sėkmingos darbo savaitės. Sudie. Jau daugiau nei dešimtmetį sveiku maistu ant gyventojų stalo besirūpinanti bendrovė Arvi Kalakutai siekia tai daryti ir toliau. Tačiau dėl Rail Baltica tiesimo darbų uždarius geležinkelio pervažas marijampoliečiams tapo sudėtinga keliauti įprastais maršrutais, taip pat ir pasiekti firminę Arvi Kalakutų parduotuvę Petro Armino gatvėje. Bendrovė, brangindama savo pirkėjus, praneša, kad ši parduotuvė dar veiks iki naujųjų metų, o po to dėl privažiavimo problemų bus uždaryta. Tačiau Arvi produkciją pamėgę gyventojai tegul nenusimenam. Marijampolėje veikia ir veiks kita firminė parduotuvė Gedimino gatvėje 96 prekybos centre Garnys. Čia pirkėjams jau siūlomo šventinės akcijos ir visada šviežia vietoje kepama kalėdinė produkcija.
lietuviškam kalėdiniam stalui kviečiame rinktis lietuviškus Arvi kalakutus. Mūsų pirkėjai jau seniai žino, kad tai ne tik skanu, bet ir sveika. Atvykus pas mus siūlome išsirinkti iš plataus asortimento gaminių. Nuo karštai ir mažai rūkytų krūtinėlių, virto rūkyto kalakuto, iki natūralių vyniotinių, taip pat šviežios kalakutienos bei šviežios marinuotos kalakutienos. Ir net ir išrankiausią skonį turintis klientas džiaugsis mūsų technologų pagal specialų receptą su marinuotu kalakutu bei šventinę marinuotą krūtinėlę su džiavintais vaisiais bei pistacijomis. Šios kulinarinius stebuklus jums bus paprasta paruošti. Tai reikia išimti iš pakuotės gaminį, įdėti į kepimo maišelį, pašauti į krosnį ir netrukus karštas gaminys garuos ant jūsų šventinio stalo. Na, o kas nemėgsta gaminti ar tiesiog neturi tam laiko, kviečiame užsukti į mūsų parduotuvę ir išsirinkti iš plataus siūlomo asortimento jau karštų iškeptų gaminių ir parsinešti namo. Arba išsirinkti iš mūsų siūlomo plataus asortimento prekių ir užsisakyti iš anksto jūsų šventiniam stalui paruoštų gaminių. Kviečiame užsukti. Tegul jūsų šventinį stalą papuošia skanus, sultingas kalakutas ir ne tik jis. Užsukę į Arvi kalakutai parduotuvę Gedimino gatvėje 96, tikrai išsirinksite, kuo pavaišinti ir nudžiuginti artimuosius per šventes. Orų rubrika remia Sumani TV, naujos kartos Seagate televizija.